Koroso inspekcija. Nežinau, kiek čia 100 km pravažiavom, bet žodžiu, viskas kaip ir ok. Čardžerio dirželis necipauja, viską bei tempėjo puikiai veikia. Tik tais galbūt, nu toks įtarimas yra, kad biškį jisai per laisvas. Šiaip ne, laisvokas tas dirželis, reiktų paimti trumpesnį biškį, kad labiau įtemptų. Nes ant aukštų sūkių lyg tais biškį būstas krenta. Dirželių jau užsisakėm ir žodžiu lauksim. Ir kitas dalykas, šiandien norėjau važiuoti. Užsikūrėjau, įsijungiau šviesas, žiūriu tik tais užsižiebė stipriau, stiprokai kažkaip tais, pokščitą perdegė. Ir tada prigeso vėl, tada biški ten išvažinėjau iš kiemo, vėl pariškėjo, vėl nublėso, tai kas čia dabar voltažą šokinė. Pasijungiam žodžiu prie telefono per bluetooth ten tą kompą pažiūrėt. Tai kartai šoka iki 16 ten viršaus volto krovimas, paskui vėl krenta. Žodžiu, radau, kad biškiai papuvėjai laidukai. Jeigu rasim fiškę, tai pakeisim visą fiškę, jeigu ne, tai gal kontakčiukus. Svarbiausia dabar nusifilmuoti spalvas, kad nesumaišyčiau. Pagrobėm fiškę nuo seno originalaus varikliuko 1.3. Tai tokia pat fiškė, apibintavom čia dar termo izoliaciją. Gal nesukeps taip greitai. Aš ką čia taip greitai čia, ar čia 15 metų jie kepė ir veikia. Tai pafiksinom biškį karolso dalykus. Launčios dabar veikia nuo sankabus, tiesiog įdėjau po pedalų mygtuką ir atjungiau ten, kad nematytų kompas greičio mašinos, nes, nu žodžiu, kažkas ten susitriukšmauja, jisai prisigaudo ir nesąmonės gaunas. Tai šitaip žymiai patikimiau. Principė taip pat kaip starletų. O kaip liuobia jisai, tai tuo mes ir pamatysim. Koroso upgrade'ai. Dėsim dirželį šiek tiek trumpesnį. Šiaip gaila, kad elastinio būtent nelabai randu. Tai paėmėm tiesiog paprastų dirželių ir bandysim naudoti kaip elastinį. Vis tiek principė veiks, tik tai gali būti, kad sunkiau bus uždėti. Ir turėtų daugiau pūst. Tas daugiau pūst tai reiškia, kad bent jau 0, iki 0.5 ten kaip nors datraukti. Nes esmė, kad dabar ties kokiom dviem štukom užspaudi gazą būna 0.4, 0.3 kažkas tokio tam tarpe. Ir paskui kuo toliau kyla apsukus, jau prie redline'o būna tik tai 0.2. Tai anksčiau mes žinom, kad daugiau būdavo, esmė, kad praslidinė su toj tempėjui buvo geriau tuo atžvilgiu, bet ten cipavo ir žodžiu, bandom trumpesnį uždėti, kad įsitemptų daugiau. Žinoma, biškį not good dalykas, matau, yra filtras nukritęs, iš vietos savo iškritęs tiesiog. Tikiuosi, nebus chargeris labai suvalgytas ten kažkoks ar panašiai ir variklis prisiputęs visokio brūdų. Aišku, žvirkelis nevažinėjo, tai čia tragedijos nėra. Nusardėm čia, pakeitėm dar tą dirželį, uždėjom patį trumpiausią, kokie čia iš trijų buvo pasiėmęs, 9.5.4 ilgis. Esmė, kad čia dabar žymiai trumpesnis užsimetė ir neelastinis. Tai faktas, kad jisai žymiai labiau įsitempęs. Toliau dabar žiūrint šitas sraigutės, jokio damage iš tikrųjų nesimato, kaip anksčiau buvo, taip ir viskas yra. Tai nežinau, panašu, kad čia visai nesinėtas filtras nukrito. Ir žiūrint dar į šitą vietą, dėl ko jis nukrito, čia vat pats kantukas to filtro. Esmė, kad jisai nuplyšo. Guma reiškia, sukeitys buvo ir nuvibravo, nutrūko. Ir greičiausiai nieko blogo ir neatsitiko variklį. Žodžiu, nieko šia protingos to filtro nesugalvoju. Nu, tiksliau sakant, neturiu kuo pakeisti. Tai užsakėm, turėsim už poros dienų. Aškiu užknisą, nes neišės važiuoju dabar. Palindom papačio dar pasižiūrėti dalykus. Tai kažkaip tais granatos guma plyšo. Ir jeigu neklystu, tai gal kokį čia jau antrą kartą jinai plyšo. Kas keisčiausia, kad man gyvenime jokiai mašinai dar nebuvo plyšos guma. O šitą jau kelintą kartą. Aišku, aš čia man atrodo visą laiką naudotas dėdavau, nes aš tų pusėčių turiu du komplektus. Nors tokia na, netrodo net patrukinėjus, kaip čia nesugalvojo plyšti. Nu, žodžiu, tiesiog reiks susisakyti gumą. Ir kadangi aš turiu tų pusėčių daugiau, čia viskas, nu, patrukinėjo šitą vos, bet dar viskas gerai. Tai žodžiu, kadangi turiu aš dar vieną tą pusėčių visą cielą, tai tiesiog pasimsim gumą naują, užmėsim. Ir tada tik tai permest reikės.
filtras nestaliuotas. Tepaliukai pakeisti. Viskas paruošta eksploatacijai tolesnei. Ir manau, galim surinkti šitą saloną išdraskytą, nes jau tikiuosi nereiks prieit, čia mum prie to kompo. Uždėsim man kompo dangtelį, viską tvarkingai, supranti. Turėtų sėkmingai toliau ir veikti čia jisai. Bet kokiu atveju, kurį laiką jau čia važinėjom ir viskas be problemų. Nu, žinot, gal ir nepatikėsit, bet važiuojam su Korolsu pas dažytoją skardininką. Atsirado žmogus, ar tai firmeliai gal net, nežinau tiksliai, kurie apsiėmė daryti Korolsą nuo pradžios iki galo principe ir suvirinti, sutvarkyti kėbulą ir nudažyti. Sakė, turi kamerą, nes jinai pasistatė, tai kokybė bus, žodžiu. Važiuojam, kodėlgi ne, važiuojam apsižiūrėti dabar, apsirodyti, realiai susimokėsim už medžiagas, jie sakė, lyg tai vietoj ten ir dažus patys maišuose, tai, nu žodžiu, savarankiški žmonės tokie. Tai va, tai matysim, bandysim pafilmuoti progresą po biškį, manau, kad bus labai viskas gerai, Korolsas bus ledinės. Tai viskas ir lekiam priduot Korolsą, turim čia slenkščius susikrovę, supranti, reikės pasieško dar kapoto ir sparno. Yra oficialu, Korolsas dažysis, bus ledinis iš išorės ir iš variklio pusės ir iš vidaus. Dugną irgi nusmaluosim po to. Nu, esmė, kad padarysim tikrai fainą, gražią mašinėlę. Reikia nuspręsti, kokią spalvą dažysim. Dabar greičiausiai mirksi ekrane ir aprašyme yra parašyta, kur galit paskelbti savo rekomenduojamą spalvą arba pabalsuot už kažkokią tai kas kitas įkėlį. Tai galbūt atsižvelgsim. Kažkokią reikia fainą spalvelę, žodžiu, šaut. Dažysis visai, jinai ten nėra tokios jau sveikos, gražios vietos, ne vienos realiai ant to kėbulo. Taip pat, jeigu kas nors įtarė, iš kur galima gauti arba turit priekinį lipą G6R arba nu, kažkokį tai lipą šitą Korolai, tai labai fainai įsikomponuotų į pilną komplektėlį ir bendrą vaizdą. Realiai nesvarbu, kad ir ką, galbūt kažkas kažką turi, nori prisidėti, arba kažkas, kas prekiauja detalėm, nori prisidėti ir pasireklamuoti. Tai maloniai prašom ir labai esat visi laukiami. Beje, kol dažysis Korolsas, tai mes irgi nesnausim. Reikia kelis fiksus padaryti, kas liečia su variklio dalykais. Tai balkūninio velino padėtį reikia normalų skaičiuotuvą padaryti. Ai, tai va, tai skaičiuotuvą jo priežinį pasidarysim, viską mes ten supranti, bet vėlgi žmogus, kuris anksčiau man išpjaudavo pagal mano autokedo priežinį, jisai išėjo iš darbo, tiesiog neturiu dabar kas išpjaudų. Tai irgi galbūt atsirastų kažkas, kas galėtų padėti to klausimu ir taip pat ir ateity, nes laikas nuo laiko man vis prireikia kažką tai. Kažkokią kostum detalę pagal brėžinį išsipjauti. A, taip pat tuo pačiu dar paklausiu, čia toks labiau asmeninis dalykas ir krabų žudiko klausimų, bet galbūt kas nors turi 6 ašių CNC staklės ir galėtų paimti ten apie 60 cm ilgis. Esmė tame, kad voštuvų dangtelis, tai yra tokia idėja, turiu brėžinį voštuvų dangtelį su CNC išaliumo išskaptuot, nes būtų unikalumas, fainai atrodytų ir žodžiu jo. Tai čia aišku tikrai nebūtinai uždyka čia kalba ir gal net nebūtinai, o tikrai neuždyka. Tiesiog ieškau, kas galėtų. Galbūt iš mūsų rato kažkas atsiras. Ką čia dar galvoju reikėtų aptart? Galvoju dėl to fundingo. Tai šito Korolso, kaip sakiau, kaip ir neplanuoju kažkoko tai daryti. Ten atrankos pagal kiek kas pinigų sumest, tiek bilietėlių gaus ten ir panašiai. Tiesiog kažkokį tai paprastesnį. Manau, tiesiog logiškiausia gal būtų padaryti, kad gali visi laimėti Korolsą, kas tiesiog remia mane. Tai čia tiesiog toksai kaip bonusas, ką gauna tie, kas mane remia. Tiesiog turi šansą laimėti šiuo atveju Korolsą, paskui po Korolso, jeigu viskas ok, tai E28 bus. Ir toliau, taip, to prasme, galbūt ir gyventumėm. Tai visai toks kaip ir logiškas dalykas būtų. Aišku, to finansavimo nebaisiai išeitų atskirt, kad būtent tik tam skirti pinigai čia dabar naujam bildui, bet kažkaip šiaip geriausia, kad būtų atskirt. Tai va, dėl to atskirimo tada reikėtų daryti ne per kontribį, tada atskirt, biškį toksai komplikuotumas, bet iš kitos pusės jums aiškiau matytųsi, kam konkrečiai paremėt ir kam konkrečiai tie pinigai nuės jums bus aišku.
Šiaip aš nežinau, ar šiso yra toks aktualumas, ar svarbu, kad kažkas nori būtent šitam, va, tarkim, Korolso projektui, kad nueitų tas, tarkim, vienas euras jūsų, ar krabo žudiko, ten, tiksliau sakant, ratlankiai dabar jau yra. Tas, ko mes siekiam, nes varikliui kaip ir viską turim, nežinau, kaip jūs manot, ar paliekam viską vienam guze, tiesiog tegu kopiasi tie pinigai ir aš ten paskirstau juos protingai, ar darom atskirus kažkokius tai kaupimus, kur vienas yra skirtas tik tais bildam tiem, kur dovanojam jiem, o kitas jau ten mano dalykam ten va kaip 30 ratų ir panašiai. Beje, kaip dabar procesas vyks, turbūt, kad kas kokią savaitę aš nuvažiuosiu pasitikrinti, kaip progresas vyksta prie Korolso. Per kokį 1-2 mėnesius toks planas yra galbūt optimistiškas šiek tiek, kad pasidarys. Nėra čia kažkokių deadline'ų, tiesiog, nu, toksai, kad nebūtų pusę metų ten netrukt. Jie tiesiog dirbs labiau laisvų laiku arba po darbo ar kažkaip, tai, nu, žodžiu, panašiai. Kad tiesiog, nu, išėtų jiem irgi uždirbti už kažką tai pinigus, o ne vien tik tai dirbti ten mėnesį laiko uždyka ir, ta prasme, gyventi už sagas ten. Man puikiai tinka, jiem irgi tinka ir, žodžiu, viskas labai čia fainai turėtų gautis. Tai taip pat jie irgi turi savo YouTube'ės kanalą, galėsit sekti Korolso progresą ir šiaip jų darbus, kaip jie dirba. Tai va, nežinau, atrodo viskas taip paprasta čia turėtų būt. Manau, taip ir bus, nes čia jokio stebuklo. Tiesiog priduosim Korolsą, lauksim kontento, lauksim progreso. Ir faktas tas, kad turėsim ledinį Korolsą, kurį kažkam iš jūsų dovanosim. Ir greičiausiai tai bus kontribyrimėjai. Nes tai logiška tiesiog. Nebent jūs manot, kad kažkaip kitaip reikėtų daryti. Bet yra vienas niuansas dėl tų kontribyrimėjų, tai turi būti, reiškia, pastovus rėmėjas, su kuriuo įmanoma būtų susisiekti. Tie vienkartiniai, ypač tie, kur vardo nenurodo, tai tiesiog neįmanoma atsekti ir reikia duomenų. Na kągi, atvykome. Štai vat kamera šviežiai pastatyta. Atvykome. Kur mes atvykome? Atvykome į Mozaik Auto Body Shop. Tai nusimato daug darbelių. Kiek su Luko kalbėjom, tai keisim spalvą, pilnai viską darysim. Aišku, jeigu kažkam įdomu, tai mes irgi turim YouTube'ės kanalą, Babyla, BA1LA. Tai viską pilnai darysim, rodysim, viską stengsimės nuo A iki Z, kiekvieną dalį, paruošimas, ardymas, surinkimas, virinimas. Viską kaip, kodėl darom. Stiklus pjausim, viską ardysim, bendradarbiausim su Luku, manau. Oi, normaliai labai telpa, čia pas mus vietas nemažai, tai bus labai gerai. Tai su Luku kontaktuosim, stengsimės kuo įmanoma dažniau ir Lukas užsuks pas mus pasižiūrėti, kaip viskas čia vyksta. Stengsimės viską daryti pagal charakteristikas, medžiagų ir taip toliau, viską kaip priklauso, viską parodyti. Manau, turėtų būti įdomus projektukas. Tai tiek. Visio. Palieku šitą gėrį, sugrįšim, kai jau bus išskerstas visas.